antradienio infostudijoje matysite. Peritas mėgavimasis šviežiais vaisiais gali brangiai kainuoti. Teks ilgas valandas praleisti pas odontologą. Akmenėje iškilmingai pasveikinti gabiausi abiturientai. Brandos egzaminuose surinkė maksimalius 100 balų įvertinimus. Gintros universiteto futbolininkėms nepavyko susigražinti Amber Cup turnyro čempionų titulą. Labas vakaras, eterį antrąjį naujienos kviečiame žiūrėti. Vasarą nemažai žmonių stengiasi tiesiog visiems metams pasisodinti šviežiais vaisiais ir uogomis bei daržovėmis. Sklando mitas, kad tai labai sveika. Tuo tarpu burnos ir dantų gydytojai įspėja, kad besistengiant gauti vitaminų daugelis pakenkia dantims. Vaisių rūgštys suėda emalį ir tenka varstyti odontologų kabinetų duris. O gydymo kainos šoktelėjo tiek, kad gydytis nebeplūsta ir imigrantai bei užsieniečiai. Vasarą kone visi bando tiesiog pasikrauti vitaminų ir mineralų užtaisų visiems metams. Gausiai mėgaujasi uogomis, šviežiomis daržovėmis. Ir po to pajunta, kad keistai gelia dantis. Valgant net ir nešaltą ir nekarštą maistą, jie tampa jautrus, diegia vos ką sukandus. Gydytojo odontologė žino priežastį, kodėl taip yra. Pasirodo, valgant gausybę šviežių sodų ir daržo gėrybių, smarkiai gadinami dantys. Viskas, kas per daug yra nesveika, čia kaip ir gyvenime. Taip ir su odontologinėmis įvairiomis problemomis, kas per daug, tas nesveika. Tai būtent kalbant apie rūgščius vaisius, daržoves, jeigu mes be saiko valgysime rūgščius vaisius, tai galime turėti erozijas, galime kitus pažeidimus taip pat turėti, tai kaip ir sakiau, viskas su saiku. Nuo negalint atsispirti kalnui braškių ar lėkštį vyšnių, dantims reikia pirmosios pagalbos. Ir vėlgi mitas, kad būtina dantis išplauti šepetėliu ir pasta. Pasirodo, taip tik dar labiau rūgštis citrinamosi dantų paviršių. Pavalgius rūgščių vaisių ar daržovių, tiesiog reikia neskubėti plauti dantų šepetėliu ir pasta, o tiesiog praskalauti burną vandeniu, kadangi mes taip neutralizuojame burnos rūgštis. Nuo kai skalavimai nebepadeda, arba skalauti jau vėlu, nes gelia rūgščių nuėstus dantis, tada kelias tiesiai į odontologo kabinetą. Taip, yra tokia procedūra, vadinasi fluoro lako aplikacija. Tai kai gydytojas odontologas parenka būtent atitinkamos koncentracijos fluoro laką ir padengia tuo laku dantis. Taip yra sukuriama plėvelė, kuri skatina remineralizaciją danties ir taip būtent apsaugo danties emalį nuo tų vadinamų erozijų. Gydytoja peikia ir kitą įprotį, esą dėl sveikatos pagardinti gėrimus citrinos ar apelsinų sultimis ar jas gerti vienas. Tai dantis veikia baisiau nei suvalgius lėkštę uogų. Reiktų vengti rūgščių gėrimų, kadangi jeigu mes daržovės ir vaisius valgome, tiesiog suvalgome ir nurijame, tai rūgščiais skysčiais mes tiesiog ilgesnį laiko tarpą skalaujame dantis ir tas turi labai didelę įtaką. Pastebima ir kita tendencija, tiesa, jau ne apie dantų sveikatą, o apie vadinamą gydymosi turizmą. Vis mažiau emigrantų grįžta į Lietuvą, kad susitvarkytų dantis. Galiu pasakyti, kad pacientų mažėja. Tikrai mažėja. Kiek buvo daug pacientų grįžtančių iš Jungtinės karalystės, iš Airijos, tačiau dabar tikrai yra mažiau pacientų. To priežastis paprasta. Dantų gydymo kainos sparčiai artėja prie angliškų ar norvegiškų. Kainos paslaugų sferoje, ne vieno odontologijos sferoje, tačiau jos padidėjo. Kur priežastis padidėjimo? Ar lietuvių odontologai jau dirba Lietuvoje už anglišką algą? Taip negalėčiau teikti, bet taip gavosi savaime, kadangi medžiagų tiekėjai irgi pakėlė kainą, matyt, gamintojai taip pat ir ta tokia grandinė gavosi, kad automatiškai ir odontologai turėjo pakelti kainas. Lyginant su pernai metais odontologų paslaugos, o tiksliau medžiagų kainos Lietuvoje išaugo maždaug trečdaliu. Konsultacija pas mus standartiškai kainuoja 10 eurų apžiūra. Tiesiog išsami burnos apžiūra, patikrinimas, supažindinimas su odontologinėmis procedūromis, su kainomis. Tai tiesiog 10 eurų, o jeigu plomba, tai aišku, jinai priklauso kokia. Tai jeigu maža, tai jinai gali kainuoti 30 eurų, o didesnė ar estetinė, tai sviruoja nuo 60 iki 100 eurų. Taigi rūpintis burnos sveikata tiesiog pigiau, nei persivalgius braškių, citrinų ar paprikų lankytis pas odontologą. Taigi įprotis gerti tiesiog gryną vandenį, daugelį, jiems nei nežinant, gelbsti nuo gydymosi išlaidų.
Akmenės rajono savivaldybė iškilmingai pasveikino ir įteikė padėkas abiturientams, kurie valstybinių brandos egzaminų metu surinko maksimalų 100 balų įvertinimą. Šiemet šimtukais džiaugiasi 4 rajono mokyklo abiturientai. Visus juos pedagogai apibūdina kaip itin gabius, ryštingus ir kūrybiškus. Jaunuoliai baigia mokyklą palikti gimtosios šalies neskubės, sako bandysiantis toliau mokytis bei gyventi Lietuvoje. Mokytojai antrina jo protingas žmogus ir čia sugebės ne tik dirbti, bet ir užsidirbti. Viso šalies abiturientų širdise džiaugsmas, baigėsi sunkiausias laikotarpis, brandos egzaminai išlaikyti ir atestatai jau rankose. O štai 4 Akmenės rajono mokyklo abiturientų atestatuose puikuojasi po aukščiausią 100 balų įvertinimą. Šimtukai šiemet džiaugiasi naujosios Akmenės Ramučių gimnazijos gimnazistai Lina Šepkauskas, maksimalų balą surinkęs už biologiją, ir Jorūnė Jurgelytė pademonstravusi nepriekaištingas istorijos žinias. Ventos gimnazijos gimnazistas Justinas Adomauskas šimtuką gavo už matematiką, na, o Akmenės gimnazijos gimnazistas Vilius Širkus už informacines technologijas. Pedagogai neslėpė pasididžiavimo šimtukininkais ir sako, jog tokių rezultatų jaunuoliai pasiekė daug dirbdami ir bendradarbiaudami su juos rengusiais dalykų mokytojais. Mačiau mokytojo darbą, mačiau vaiko norą visada, todėl kad buvo dirbama labai daug po pamokų ir prieš egzaminus. Tiesiog buvo paprašoma labai gražiai, ar galima tą atidėti po egzamino darbą. Vadinasi, mokytojas dėjo visas pastangas ir mokinys. Pasakyčiau, kad ir kiti mokiniai laikė 5, 2 iš jų gavo 91 balą, tai irgi labai gerai. Tai džiaugiuosi, kad visi išlaikė. Jorūnė yra labai ypatinga mergaitė, labai kūrybiška, jinai pas mus rašo labai gražius eilėraščius, dalyvauja olimpiadose ir tikrai labai ruošiasi šitam egzaminui ir kartu su mokytoja Lina Vaitkevičiene džiaugiasi tą dovaną Lietuvai ir mes džiaugiamės ir mokytoja, ir šitą mergaitę. Labai galiu daug gražaus ir ypatingo pasakyti ir apie Liną Šepkauską, kuris iš biologijos gavo šimtuką. Jis tikrai labai daug dėmesio skiria gamtos mokslams, dalyvauja įvairiuose jaunųjų mokslininkų konkursuose jau daug metų ir visada į gimnaziją grįžta su pasiekimais. Abiturientų pasiekimai džiugina ir jų artimuosius. Labai didžiuojus savo antruoju anūkeliu, nes pirmoji anūkė pernai baigė, irgi su pora šimtukų. Taip, kad anūkai labai džiugina. O svarbiausia, noriu padėkoti mokyklai, kad jinai atrado jų talentus, kad skatino, kad padėjo siekti aukštumų. Egzaminų sesija šimtukininkams praėjo ne vienodai. Vieni sako, jog su jokiais sunkumais nesusidūrė ir viskas buvo lengva. Kitiems tam tikrų dalykų egzaminai buvo šioks toks iššūkis. Galvoju kažką su gyvybės mokslais, su medicina galbūt, o laikiau 6 egzaminus, tai lietuvių, matematika, istorija, biologija ir chemija ir anglų darbo. Kuris egzaminas buvo sunkiausias? Visi savaip sunku. Tikriausiai lietuvių, nes visiems labai stringa ta lietuvių. Bent jau aš visą laiką mokiausi, visą laiką reguliariai mokiausi ir man tai nebuvo labai didelis stresas. Tiesiog laikiau, žinojau, kad išlaikysiu ir viskas bus gerai. Tai man nebuvo, kad bemėgęs naktis, visas naktis mėgojau, viskas buvo gerai. Asmeniškai man ne. Nesukėlė psichologinių jokių sunkumų, kaip mačiau ir iš draugų, ir iš Facebook'e, galim taip išsireikšti, kad buvo labai daug panikos. Man asmeniškai nebuvo labai sunku. Gabieji gimnazistai sako, jog neskubės kelti sparnų iš Lietuvos. Siekti aukštojo išsilavinimo ir kurti savo ateitį labiausiai norėtų gimtojoje šalyje. Nu, aš esu Lietuvos patriotas, tai net niekad nesvarščiau kitokio varianto, kaip tik likti Lietuvoje. Labai žaviuosi Vilniaus miestą, tai ten ir žadu studijuoti, ko gero pasilikti gyventi ir visą ateitį sieju su Lietuva. Pasak pedagogų, pastebima tendencija, jog ypač gabūs mokiniai išties emigruoja daug greičiau nei prasčiau besimokantis jų bendramoksliai. Aukštesnį lygmenį pasiekė ir šimtukus gavę moksleiviai atras vietos realizuoti save Lietuvoj ir daugiau išvažiuoja iš Lietuvos tie, kurie nesugebėjo aukštesnių įvertinimų pasiekti savo regionuose, savo mokyklose.
džiugina, kad yra tikrai tokių mokinių dar provincijose, kad yra tokių mokinių. Praėjusiais metais šimtukus už egzaminus gavo rekordinis skaičius, net 11 Akmenės rajono abiturientų. Vyriausybė ieško būdų, kaip mokinius sudominti muziejais ir kitų kultūros įstaigų siūlomais renginiais. Pusmetį mokiniai muziejus galėjo lankyti nemokamai. Ši akcija baigėsi. Dabar kiekvienam šalies moksleiviui žadama skirti po 15 eurų per metus, kad jis nueitų į kokį kultūros renginį. Bet šių pinigų neketinama padalinti moksleiviams ar jų tėvams. Pinigus bus galima išleisti tik kartu su mokytoju ir klase. Į renginių nebus galima laisvai rinktis, o tik iš ministerijos pateikto sąrašo. Kurį laiką valstybė buvo sumaniusi mokinius paskatinti dažniau lankytis muziejuose ir taip plėsti jų akiratį. Visi mokinukų apsilankimai buvo nemokami. Šiaulių Aušros muziejus atstovė sako, kad muziejus iš karto pajuto tokią valdžios iniciatyvą. Mokiniai, galima sakyti, plūstelėjo į parodas ir renginius. Aš manau, kad tai iniciatyva yra kaip ir teigiamai vertintina, nes bet kokios nuolaidos, bet koks pinigų sutaupimas kiekvienam asmeniui tai yra į naudą. Ir muziejus pajuto iš tikrųjų didesnį antplūdį lankytojų, nes mes turim dabar pirmo ketvirčio ir antro ketvirčio duomenis, pirmo pusmečio duomenis, tai muziejų aplankė moksleivių beveik 6 tūkstančiai nemokamai. Tai yra didesni skaičiai lyginant su pirmuoju mūsų pusmečiu. Dabar nemokamų mokinių apsilankimų muziejuose akcija baigėsi, bet valdžia sugalvojo naują. Vyriausybė rugsėjį pradeda naują projektą pavadintą 15 eurų vertės kultūros pasu. Už tiek mokinys galės nemokamai lankyti renginius per metus. Taip, mes matėm irgi buvo svarstoma ir koncepcija, po to jau jinai patvirtinta. Vėlgi turėčiau teikti, kad vertinam tai teigiamai, nes tai yra postumis kultūros puoselėjimui, jaunam žmogui padaryti prieinamesnę, artimesnę tą kultūrą. Pats procesas, aišku, užtruks, manau, nes vis dėlto turim pateikti kiekvieną kultūros įstaigą ministerijai savo siūlomas edukacinės veiklas ar kitokias kultūrinės veiklas. Bet čia muziejaus džiaugsmas ir baigėsi. Mokiniai rankas negaus jokių mokėjimo kortelių, ji bus internetinė ir administruoti turės mokytojai. Kultūros pasu pavadintas projektas reiškia, kad vyriausybė kiekvienam moksleiviui per metus skirs 15 eurų, už kuriuos jis galės lankyti kultūros renginius. Bet vėlgi paradoksas – ne visus ir nepasirinktus, o tik tuos, kuriuos leis ministerija. Ne vien muziejai siūlė šiam kultūros pasui, tai bus kitos irgi kultūros įstaigos, teatrai ar kažkokios, turbūt ir viešosios organizacijos, kurios teikia panašias paslaugas. Ir pagal tuos kriterijus jau jums vertinti pačias paslaugas ministerijos ir jau pagal įvertinimą, pagal kriterijų atitikimą bus įtraukta į siūlytinas programas, iš kurių galės konkrečiai rinktis moksleiviai. Jau dabar kvepia kažkuo brukamu per prievartą. Mat akivaizdu, kad iki šiol vaikams pasiūlius mokamą arba nemokamą renginį, daug mokinių rinkdavosi nors mokamus, bet jiems tikrai įdomius, o ne brukamus uždyka. Bet kalbant apie mokamas paslaugas, edukacinės mūsų programos išliko mokamos, tai jose apsilankė beveik 8 tūkstančiai moksleivių, tai yra daugiau negu nemokamai apžiūrėję ekspozicijas. Vadinasi, renkamas yra ne vien pagal kainą, o pagal turinį taip pat. Tai kągi vaikai gaus už tuos 15 padovanotų eurų. 15 eurų suma metams ir dar su išlyga, kad tu eisi ne su šeima, o su klase. Na, pačią tą, kaip sakyt, sumą metams, kaip vertinat vaiko kultūriniams poreikiams. Turint omeny, kad iš tikrųjų visi kaštai brangsta ir edukacinės programos ir skiriasi nuo nemokamo lankymo, tuo, kad yra tiesiog pasirengimo kaštai, priemonės kainuoja ir taip toliau, tai tos kainos edukacinių programų nėra mažos, tai tas 15 eurų, žiūrint dar kokį renginį ar kokią programą rinksis, gali išeiti vos porą kartų. Ten geriausiu atveju turbūt kokie 3 kartai per metus. Aušros muziejus skaičiuoja, kas pagal kišenę vaikams. Įdomių, bet kainuojančių renginių neketinama atsisakyti. Šiaulių Aušros muziejui mes taiko moksleiviams 50% nuolaidą visoms edukacinėms programoms, tai brangiausia turbūt būtų apie 3 eurus čia su nuolaida, arba priklausomai nuo to, jeigu lankosi grupės, nes mūsų yra, pažiūrėjau, duonos kepimas 50 eurų grupiai, tai jeigu mažesnė grupė, nuo 10 vaikų gali būti ir po 5 eurus bus 25, tai jau išeis tik tai po porą eurų, tai va tos ten laviruoja nuo skaičios, bet vidurkis toks, sakykime, apie 2 eurus yra edukacinės
programos moksleiviams. Parinkti vaikams renginių nemokamai tėvai negalės. Jeigu norės, teks vestis perkant bilietus. Vadinamas kultūros pasas su 15 eurų indėliu negalios kelionėms į renginius iš regionų. Tai vėlgi, ar suvilios vadinami nemokami renginiai rajonų mokyklas, kai autobusas parai kainuoja apie 300 eurų. Skaičiuokim apie 30 vaikų po 10 eurų vien kelionį į kokį renginį. Kalbinti žmonės atsiduso, kad valstybėje įsigalioja keistas požiūris į žmogų. Imkit ką brukam, tai vis geriau negu nieko. Ir kaip matyti, ta dovana uždyka irgi ne visiems prieinama, mat brangiai kainuoja ją pasiimti. Tiek pagrindinių naujienų šį vakarą. Toliau dar sportas bei orų prognozė. Gražaus likusio antradienio vakaro, nuo infostudija darbą tęs rytoj. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas išnuomoja daugiau nei 1,5 hektaro ploto aikštelę krovininio transporto laikymui, automobilių komisiniam pardavimui ar bet kokiai kitai veiklai vykdyti. Teritorija saugoma, aptverta tvora bei stebima vaizdo kameromis, įrengtas apšvietimas. Taip pat išnuomojamos administracinės patalpos biurams ar komerciniai veiklai, įrengti kabinetai yra visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas. Parduoda krovininius automobilius, vilkikus ir puspriekabes. Teikia profesionalias autoserviso paslaugas. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsarginės dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Šiauliuose futbolo sirgaliai turėjo galimybę išvysti profesionalų futbolą. Čia surengtas Amber Cup turnyras. Jis organizuojamas jau ketvirtą kartą. Dalyvavo jame trijų šalių čempionės besiruošiančios UEFA čempionų lygos atrankai. Pirmasis Amber Cup turnyro rungtynės, kurios buvo sužaistos Radviliškyje, 3-2 laimėjo Lečnos GKS Gornik ekipa įveikusi Baltarusijos čempionę Minsko ZFK Minsk ekipa. Turnyre įtikinama pergalė startavo Šiaulių Gintros universiteto futbolo. Šiaulietis savo žiūrovų akivaizdoje 3-0 sutriuškino Lenkijos čempionę Lečnos 11. Šiaulių klubui įvarčius pelnė Jelena Čiubrilo ir komandoje debiutavusi Brazilė Izadora Freitas. Antrosiuose rungtynėse Šiaulių miesto stadione šiaulietis bandė įveikti Baltarusių klubą, tačiau ketvirtą kartą Šiaulių Gintros universiteto klubo organizuojamame turnyre Amber Cup 2018 triumfavo debiutantė Minsko ZFK Minsk komanda iš Baltarusijos. Lietuvos čempionėms antrajame kelinyje pristigo jėgų ir jos turėjo pripažinti Baltarusių pranašumą rezultatu 1-4. Vienintelį įvartį paskutinėse rungtynėse gintrai pelnė Jelena Čiubrilo. Pagrindinės bėdos, kad net turėjom po praeitų varžybų, turėjom tik tai 16 valandų poilsio. Tai yra tas yra. Antras dalykas, mes praeitą savaitę labai daug dirbom. Ir paprasčiausiai fiziškai nebeatlaikėm ir nebespėjom nei apsiginti, įsirinkti žaidėjų. O kai fiziškai nebespėjai, tai ir sukurti nieką negali. Visoms komandoms surinkus po 3 taškus pagal turnyro reglamentą pirmiausiai buvo skaičiuojamas įmuštų praleistų įvarčių santykis, o pagal jį geriausią rezultatą užfiksavo Baltarusijos čempionės, kurios ir tapo Amber Cup 2018 nugalėtojomis. Antrą vietą užėmė Gintra universitetas, tuo tarpu bronza atiteko Lenkiams. Rezultatyviausia turnyro žaidėja tapo Minsko ekipos puolėje iš Nigerijos pelniusi 3 įvarčius. Geriausios Gintros universiteto žaidėjos apdovanojimas buvo įteiktas 2 įvarčiais pasižymėjusiai Jelenai Čiubrilo. Pernai Amber Cup nugalėtoje tapo Lenkijos ekipa. Nuo šiaulietės šį titulą buvo pelniusios prieš 3 metus. Šiauliuose surengtas supermoto čempionato ir taurės 5. etapas. Bačiūnų kartingų trasoje svilo padangos ir gaudė motociklų varikliai. Supermoto varžybose sulaukta pusšimčio dalyvių. Jie varžėsi 7 klasėse. S1 klasėje dalyvavo stipriausiai, SM Open klasėje mėgėjai. S4 klasėje varžėsi profesionalai, tai sportinė klasė, tad ir technika čia tik profesionali. SM Street klasėje varžėsi motociklininkai, dar dalyvaujantis ir bekelis varžybose. SM Junior klasėje dalyvavo
buvo vaikai iki 13 metų, nuo jauniausiems sportininkui te buvo vos 4,5. Gausiausios buvo S4 ir Open klasės, jose varžėsi po 13 dalyvių. S1 klasėje pirmą vietą užėmė vilnietis Dinas Pozniakas, S4 klasėje nepralenkiamas buvo Estas Kristijan Silak. Po 5 etapo pradeda ryškėti čempionato lyderiai, tačiau net keli iš jų turi sukaupę panašų taškų skaičių, tad viso čempionato nugalėtojas dar gali keistis. Šiame čempionate liko dar 2 etapai. 6 etapas vyks čia pat Bačiūnų kartodromo trasoje rugpjūčio 11-12 dienomis. Čia tuo pat metu dar vyks ir Europos jaunių supermoto čempionatas. 7 paskutinysis etapas numatomas rugsėjį Elektrėnuose. Supermoto čempionate šiauliečių nedaug. Šiame 5 etape dalyvavo tik vienas Arūnas Butkus, važiavo SM Street klasėje, tačiau ant podiumo dėja neužlipo. Studijo Šiauliuose – puikus pasirinkimas. Šiaulių valstybinė kolegija siūlo aukštąjį mokslą, intensyves praktikas ir modernę studijų aplinką. Galite rinktis net iš 22 perspektyvių studijų programų. Atkreipkite dėmesį naujas programas – odontologinė priežiūra, mechatronika, gamybos ir logistikos vadyba. Skirtingos studijų kryptis individualiems jūsų poreikiams. Pasirinkite aukštojo mokslo studiją Šiaulių valstybinėje kolegijoje. Pritaikykite žinias praktiškai ir patys kurkite savo ateitį. Aukščiausios kokybės vairo pavara. Varyk į priekį su Šiaulių televizija. Trečiadienį oras beveik nesikeis, išliks tvanku, palinos trumpalaikis lietus. Artimiausią naktį dangus bus giedras, kritulių nenumatoma. Termometrai rodys 19 laipsnių šilumos. Trečiadienio dieną vėl saulėta, tačiau po pietiš praslenkančių debesų gali nušniokšti šiltas trumpalaikis lietus. Vis dar bus karšta, temperatūra įdienojų šoktels iki 27 laipsnių.